Labas vakaras, pradedame laidą Europa tai aš. Balandžio 21-ąją Europos parlamento ir Europos Sąjungos tarybos derybininkai pasiekė preliminarų susitarimą dėl klimato įstatymo. Sutarta iki 2030-ųjų šiltnamio efektą sukeliančių dujų išmetimą sumažinti 55%, lyginant su 1990-ųjų lygiu. Koks bus Europos Sąjungos klimato įstatymo poveikis Lietuvai? Apie tai buvo diskutuojama Europos parlamento biuro Lietuvoje surengtoje konferencijoje. Kviečiu pažiūrėti. Pasak europarlamentaro Liudo Mažylio, Europos Sąjungos klimato įstatymas turės poveikį įvairiems sektoriams. Trašų, cemento, naftos perdirbimo ir žemės ūkiui iššūkis taip pat bus nemažas. Iki šiol galiojo 2014 metais nustatytas 40% tikslas. Ir dar jeigu mes pasižiūrėtumėm tempą, tai per pastarosius 30 metų šiltnamio efektą sukeliančių dujų kiekį pavyko sumažinti 25%. O dabar jau per 9 metus, nebepilnus, turėsim sumažinti dar 30%. Tai yra dideli iššūkiai. Na, iš tiesų, tai palies visus, palies gamintojus, kadangi tiek energetika, tiek visas ekonomikos sritis sektorius, bet palies ir vartotojus. Nepamirškime, kad už visą tai turės vienai par kitai susitaikyti arba apmokėti galutinis vartotojas. Ir čia kalbame ne vien tik tai, galbūt apie švaresnę, žalesnę elektros gamybą, mažiau taršius automobilius, bet mes kalbame ir apie žiedinę ekonomiką, atliekų panaudojimą, antrinį, tretinį panaudojimą. O tai reiškia, kad be to vartotojo, kuris ir yra žmogus planetoje, sunku pasiekti šitą rezultatą. Svarbu tai, kad 55% mažinimo sakyčiau, įsipareigojimas yra visai Europos Sąjungai. Ar ne? Nėra kol kas, kiekviena atskira valstybė narė dar neįsipareigoja. Kiekviena atskira valstybė narė įsipareigos paruošdama savo nacionalinį planą. Pasak Auštrevičiaus, bus sukurta tarptautinė ekspertų taryba, kuri vertins nacionalinius planus. Lietuva yra be galo maža valstybė, maža teršėja. Mes išmetam vos 0,04% pasaulio šiltnamio efektą sukeliančių dujų, bet problema su mumis yra kita, kad mes būdami ambicingi, mes rizikuojame prarasti savo konkurencingumą. Ir Europos Sąjungos mastu labai daug kalbama apie taip vadinamą carbon leakage arba naftos anglies nutekėjimą. Nes Europa ilgai skatindama žaliojo kurso arba ekologinės iniciatyvas nematė pasekmių, kad mes vartojame tuos pačius produktus, bet jie yra pagaminami kitur, Azijoje arba už sienos, už Europos sienų ir žymiai taršesnėmis technologijomis. Pasak ministro Gentvilo, transporto sektorius Lietuvoje nuo 2005 metų savo taršą išaugino 50%. Ministras mato vieną iš galimų sprendimų – pirkti mažiau taršius automobilius. Masiškai elektrifikuoti viešąjį transportą Lietuvoje. Iš esmės, mūsų priemonės ir šitie tikslai atsiremia į transporto taršos mažinimą, nes jis yra tas sektorius, kuris nuo 2005 metų išaugo daugiausiai. Europos parlamento priimamas Europos klimato įstatymas, jisai numatys jau sankcijas už tų įsipareigojimų nepasiekimą. Ir čia labai svarbu pastebėti, kad tai yra bus pirmas įpareigojantis teisės aktas realiai siekti klimato tikslų. Žiūrėjote laidą Europa tai aš. Tęsėme Lietuvos ryto televizijos programą. Gražaus vakaro. Laida kuriama bendradarbiaujant su Europos parlamentu.